Pradedame naują GIKAKA 2015 sezoną. Lietuvoje gyvenimas gerėja, nes daugėja milijonierių. Protestuoju. Labas vakaras, brangiausi mūsų žiūrovai. Šiandien. Kelintą mes jau sezoną kartu su tavim dirbam. Šeštą? O ką? Man asmeniškai kiekvieną rytą pasaką sekdavo Vaiduoklis. Sveiki gyvi. Labas vakaras, mylėji. Atvėsus orams. Labas vakaras. Sveiki gyvi. Šiandien mūsų laido. Tai kada aš dar net savo lofto neturiu? Ponios ir ponai, netrukus pristatysime jums naują kakadu korespondentą. Jis keikiasi, fakinosi. Taigi čia viskas aišku. Sveiki gyvi, mėly žiūrovai. Labas vakaras. Sakyk, labas vakaras. Sveiki gyvi, šiandien laidoje jėtas. Ne, fležkutė. O tručys napila į kaimyno kiemą. Kur čia taip? Taip, va, ateik čia, tuoj aš tave kai kur prakirpsiu, tai dar man paskui skolinga liks. Galų gale išlystų iš Facebook'o ir ateitų pa žmonės. Tai reiktų vieną kartą reikti, taigi nuėk pas tą Butkevičių ir viską išsiaiškink vieną kartą normaliai. Taip. Aš tau kompetentingai, tams taip atsakysiu. I'm not sure. Va, su tava šliure, jums abiems ir už to super minkštai. Labas vakaras. Sveiki, šiandien matysite kozą, tai malja. O tai ką jie čia veikia? Fulę žiūrėjo. Seniai lemia individuali finansinė pinigų suma. Be. Labas vakaras. Sveiki gyvi, mėly ponai. Labas vakaras. Sveiki gyvi. Labas vakaras. Sveiki gyvi, šiandien televizorius rodys sukčius. Labas vakaras, mėly žiūrovai. Aš tai dar laisva mergina, mane dar galima sumedžioti. Really? Labas vakaras. Gerbiami žiūrovai. Jūs vis dar. Labas vakaras. Sveiki gyvi, dabar. Labas vakaras. Sveiki, mėlyjei. Oi, šį vakarą panašus į pistoletą. Labas vakaras. Šį vakarą kalbėsime apie labai svarbius dalykus. Labas vakaras. Sveiki gyvi. Šį vakarą maty. Labas vakaras. Sveiki gyvi. Šį vakarą kakadu sensacijos. Labas vakaras. Sveiki gyvi, dabar, mėlyjei, skaičiuos. Sveiki gyvi, Ugne, ką tu veikiai ketvirtadienio vakarą? Lofte buvau. Tože, kakoj, mušina, ja hačiu atsibę sainą. Tikrai, čia ne man ta daina? Ne tau, Tomai, ta daina. Aš nesuprantu, Lietuvoje tos rusiškos dainos dabar skamba ant kiekvieno kampo, kiekvieną progą. Ir taip įkyriai, kad jau net mani galva įsikalė. Jau net aš išmokau. Labas vakaras. Sveiki, gyvi. Šiandien laidoje kalbėsi. Labas vakaras. Sveiki, gyvi. Šiandien Lietuvos ir pasaulio naujienų. Ar zaporožiečio vairą? What the fuck? Nežinai, kas ir zaporožiečio. Su tais gausinimais kaip būna. Viskas atrodo gražu romantiškai, nesikaršiuoju. Ir iš vis, taigi moteris visą tai daro dėl jūsų vyrai. Tai kaip čia man dabar jau reaguot? Nu, taip ir reaguot. Šipsokis ir plok. Labas vakaras. Sveiki, gyvi. Ugne, ar turi uniformą? Aišku, kad žinau. Taigi loterijos būstinėje. Reikia tik nusipirkti biletą ir... Nesąmonė. Oi, Tomai, tu daitim pinigų, bet ką padarytų mane? Ir nuogas kakadu pravestum. Tai aiškiai, jeigu tik pridėtų kokį eurą prie algos. Sveiki, gerbiami žiūrovai, labas Ugne, iškart prie reikalo. Labas vakaras. Sveiki, gyvi, Ugne, turiu verslo planą. Tai lėžuviu. Blah, vėl tu apie savo kažkokias pornografijas. Labas vakaras. Sveiki, gerbiami žiūrovai, tikiuosi, kad dovanos jau sukomplektu. Taigi, todėl, kad ką tu paimsi iš to vargšo žmogaus, o va nuo statybų, nuo įrangos, žinai, kažkas dar ir nubyra. Pagaliau litras dizelino kainuoja mažiau euro. Ką? Ką, pasisakymus iš anapus. Tikrai? Tai ką mus uždaro? Taip. Labas vakaras. Su naujais metais, su nauja laimė. Labas vakaras, mėly žiūrovai. Sveikas, Tomai. Labas, Ugne, man. Labas vakaras. Sveiki, gyvi, mėly kakadu žiūrovai. Šį vakaras. Tada geriau patylėsiu ir sau tyliai pažiūrėsiu. O. Labas vakaras. Sveiki, gyvi, nors tuoj sausio 13. Labas vakaras. Sveika, gyva, Ugne, ar tavęs dar neužpuolė? Labas vakaras, mėly žiūrovai. Sveiki, gyvi. Šiuolaikinis... Labas vakaras, Lietuva. Mus ir toliau drebina kataklizmui. Apskaltos ir paremo. Kad tu čia paistai. Taigi nieks nieko uždyka neduoda. Tai aišku, kad du...
graži, šypsosi, viską te. O va, kai paklausi, kada tekės, tai krizena, kai kokia mokinukė nekalčiukė. Ugne, kad mes kartu ir atskirai paėmus tam Seime atrodytume kur kas geriau negu... Labas vakaras. Sveiki gyvi, mėly žiūrovai, sveikinu jūs su artėjančiu savaitgaliu. Nešokinės, kas nešokinės. Tomai, labas vakaras. Sveiki gyvi, mėly, ar tu praktikuoji sveiką mitybą? O tau ką, nesimato? Ne. Tomai, tau kodėl dabar tada niekas nenuperka? Putka, pinigų nebeturi, viską atidavė, kada yra. Labas vakaras. Sveiki gyvi, Ugne, žinok, reikia skubiai kažką tai daryti. Kas tau vėl blogai? Labas vakaras. Sveiki gyvi, šiandien kalbėsim apie lietuvą. Labas vakaras. Sveiki gyvi, šiandien laidą pradėsime po... Labas vakaras. Sveiki gyvi, mėlieji. Su šventėm. Labas vakaras. Sveiki gyvi, dabar ties iš karto noriu padaryti pareiškimą. Sveiki gyvi, mėly žiūrovai. Labas vakaras. Sveiki gyvi. Lietuvoje visi labai nirtingai kovoja dėl vietos po saulę. Labas vakaras. Sveiki, žinok, Ugne, vieną. Labas vakaras. Sveiki gyvi, kiek? Labas vakaras. Sveiki gyvi, dabar. Labas vakaras. Sveiki gyvi, ar tu? Labas vakaras. Sveiki gyvi, Lietuva sudrebė. Labas vakaras. Dzień dobry państwu, zapraszam. Labas vakaras. Sveiki gyvi, norėčiau kreipti. Labas vakaras. Sveiki gyvi, pradedam kovą už Lietuvos žemę. Labas vakaras. Sveiki gyvi, gerbiami. Labas vakaras. Sveiki gyvi, gerbiami žiūrovai. Labas vakaras. Sveiki gyvi iš. Labas vakaras, mėly žiūrovai. Dabar labas vakaras. Sveiki gyvi. Šį vakarą. Labas vakaras, mėly LNK televizijos žiūrovai. Labas vakaras. Sveiki gyvi, kai sako. Labas vakaras. Sveika gyva Lietuva. Labas vakaras. Sveiki gyvi, mėlyjei. Becilu, tai pystelti jam į padaiką iš rankelės arba kojelės kokį nors nuvašink ir... Tomai, kur buvai visą naktį? O tu ką, jau nieko neprisimeni? Čia driekiasi ne tik daktarų grupuotės ištakos, bet ir Rusijos mafijos voratinklio gijos. O prie tų gijų yra prisilietę ir Kauno politikieriai. O dabar pakalbėkim apie meilę. Dar šventas... Labas vakaras. Sveiki gyvi, sveiki gyvi, mėly žiūrovai. Sveikas, Tomai. Labas vakaras. Sveiki gyvi, gerbiami kakadu televizoriaus žiūrovai. Tomai, kaip aš tau? Tu man, tai... Pati tu graužtas savo petruškas, mes be kalafiorų nenurimsim. Tomai, bet tai jeigu dabar tu neįperki kalafiorą, tai ką tu valgai? Atsikandu lašinio šmotuką, jau užsikandu jį plotkeliu dalinamu per mišęs. Ir viskas. Labas vakaras. Sveiki gyvi, gerbiami žiūrovai, labas Ugne, iškart kla... Labas vakaras. Sveiki gyvi, mėly žiūrovai, pradėsime laidą. Labas vakaras. Sveiki gyvi, mėly žiūrovai. Labas vakaras. Sveiki gyvi, gerbiami televizijos žiūrovai. Labas vakaras. Sveiki. O Eurovizijoje taip dr... Labas vakaras. Sveiki gyvi, Lietuva. Tęsiame šviečiamąją programą. Lietuvoje prognozuojamas vienos... Kokia vertybė yra flenciukas? What the fuck? Kas tas flenciukas? Grožio, šiltadaržių, gėrybių ir riebalų kokteilis jau visai netrukus. Likite su LNK. Oi, ne visoms panelėms pavyksta atrodyti taip puikiai kaip poniai Dainai. Laimė šiais sako, virs be pilvo, kaip buts be balkona. Dėmes, tuoj pat mūsų laidoje. Likite su mūsų kanalu. Taip pat šiandien ir paskutinioji mano 7 metų kakadu kadencijos diena. Ačiū tau, Tomui, už viską, buvo gera būti kartu. Ačiū žiūrovai, kad žiūrėjot. Tai kur dabar balotiruosiasi? Kitoj realybėj. Tai sėkmės tau toj kitoj realybėj. Ačiū. Vis vienintelis ir nepakartojamas kakadu penktadienis. Kas mėly Lietuvos žmonės. Sveiki LNK televizijos žiūrovai. Kas mėly mūsų televizijos žiūrovai, čia kakadu penktadienis. Šį vakarą mes klausysimės neįtikėtinų lieknėjimo istorijų. Čiuliai, pagaliau penktadienis. Iki atvykę į aktualiausių aktualijų. Žiūrovai. Šį vakarą LNK televizijos eteryje labai intriguojantis kakadu penktadienis. Sėdintis prie televizijos ekrano. Šį gražų rudens vakarą itin šventiškas kakadu penktadienis. Kas mėly mūsų draugai, bičiuliai, giminės, artimieji ir mylimi žiūrovai. Gyva mylima Lietuva. Su jumis šauniausia draugų kom. Broliai lietuviai ir gražuolės lietuvaitės. Sveiki atvykę. Vakaras mėly mūsų žiūrovai. Mėlyjei jūsų namuose pirmas žiemos penktadienis. Mėlyjei su jumis kakadu penktadienis. Labas vakaras mėly gimtojo krašto žmonės. Labas vakaras mylimiausi kakadu penktadienio žiūrovai. Sveiki. Labas vakaras mylima Lietuva. Su naujaisiais metais. Mūsų mylimiausi
penktąjį. Kiekvieną penktadienį tęsia gražiausias vakaras, gerbiami žiūrovai. Sveiki, mėlygi. Penktadienio gerbėjai, labas vakaras, mylimą Lietuvą. Kas mylimiausiai mūsų žiūrovai? LNK televizijos eteryje pati populiariausia. Gyvi Marijos žemės gyventojai. Gyvi mūsų mylimiausiai Kiekvieną penktadienio žiūrovai. Gyvi mėly mūsų tėvynainiai. Šiandien kovo 11-oji, todėl Kiekvieną penktadienį. Mėly mūsų tautiečiai. Tikimiausi ir mėliausi Kiekvieną penktadienio gerbėjai. Šis vakaras išskirtinai ypatingas. Visų. Mylėjai, ar jaučiate kaip saulė? Sveiki gyvi, mylimiausi Kiekvieną penktadienio žiūrovai. Sveiki gyvi. Esu 100% įsitikinęs. Labas vakaras, mylimiausiai Kiekvieną penktadienio žiūrovai. Sveiki. Vakaras Lietuva, labas vakaras Europa. Sveiki, mylėjai. Vakaras mėly Kiekvieną penktadienio žiūrovai. Vakaras mėly jūs. Sveiki visi susirinkę čia mūsų studijoje ir sveiki susirinkę prie televizorių ekranų.